vertinat Seimo pirmininko sprendimą eiti į rinkimus su liberalų sąjūdžiu? Jau yra buvęs Seimo istorijoje, kada Seimo pirmininko postą turi teisiamos partijos, tai čia niekas keisto dabar, o šnekant apie tai, kad žmogus iš Valstiečių Žaliųjų sąjungos tampa liberalų sąjūdžio nariu, tai rodo tai, kad jisai nebuvo valstiečių pažiūrų, matyt, tai apsimetinėje. Ar jis turėtų trauktis iš posto, kai eina į rinkimus su opozicija? Nieko, mes jau nebesiūlysim, mes jau daug sykių pakartojam tai, kad iš tikrųjų politiškai labai neatsakinga laikyti Seimo įkaitų. Šiuo atveju, kadangi Seimo valdyba, nežiūrint to, kad Seimo vadovų, tai yra dauguma yra kitų, reiškia, pažiūrų, o valdyba šiuo atveju yra opozicijos rankos ir jie išlaiko tą būtent dirbtiniu būdu, kadangi Seimo pirmininkas neskiria vieno pavaduotojo ir tas skaičius kol kas yra opozicijos naudai. Ar nesiūlysit, bet ar jūsų manimų turėtų trauktis? Mano manimu. Jeigu būtų kažkokia tai politinė atsakomybė, tai aišku turėtų, bet kadangi nėra jos, tai ir pažiūrų nėra, tai yra ir atsakomybės. Kokia nauda bus žmonėms iš NPB padidinimo? Papildomos pajamos. Ir pajamos, kurios tikrai šiek tiek padidins vartojimą. Suma nėra labai labai didelė, bet vis tiek skaičiuojama 10 milijonų eurų. Sako šiek tiek, bet tam ir buvo siūlymas LKP, daugiau negu Būtent reiktų pasakyti, kad gyventojų pajamų mokesčio mažinimas būtų padidinęs taupimą, o ne vartojimą. Ir tai buvo akivaizdu, nes apie 200 eurų papildomos pajamos būtų atitekę tiems, kurių atlyginimai yra tikrai labai dideli. Tai manot, kad 7 eurų vidutinio atlyginimo paskatins vartojimą dėl MPD? Ta suma taip. Čia nereikia šnekėti apie tai, kad tai labai paskatins, bet ta suma, kuri bus dėl būtent šito sprendimo mažinti, tai ta suma taip padidins. Kai kurie Seimo nariai sakė, kad toks elgesys, kai GPM mažinimo nepalaikote, yra santykių aiškinimas su prezidentu. Kaip jūs vertinate? Ar tikrai? Jau šiandien santykių aiškinimas, mes prezidentuojame su Sauliumi Skverneliu. Kartu šnekėjome su prezidentu apie sprendimus, kurie gali paskatinti vartojimą. Mes sakėm, kad reikia kelti stipriau vaiko pinigus, negu buvo pirminis pasiūlymas iš prezidentūros. Mes tą sprendimą patvirtinom jau. Ir sakėm, kad gyventojų pajamų mokesčio didinimas, mažinimas, tai yra nebūtų teisingas sprendimas šioje situacijoje, tai Seimas laikosi tokios pat nuos. Kaip vertinat Vilniaus savivaldybės projektą Lukiškių aikštėje kurti pležą? Šiandien parlamentarai kreipėsi į jūs, Kasčiūnas ir Ažubalis, prašydami svarstyti Lukiškių aikštės įstatymo projektą ir stabdyti taip pat paplūdimą. Aš tikrai labai įdomiai vertinčiau tą sprendimą, jisai labai keistas, bet Vilniaus meras yra toks pat keistas, koks ir sprendimas. Kaip manot, kodėlgi nepavyko surasti ekonomikos ir inovacijų ministrų? Kas čia strigo, kad tiek laiko užtruko ir galiausiai panašu, kad liks Vaičiūnas laikinuoja? Mes pasiūlėm patį geriausią galimą kandidatą į šitą postą, kadangi jisai prezidentui nebuvo priimtinas. Kiti kandidatai, kurie galbūt buvo aptarinėjami, tikriausiai nebuvo tokie tinkami, kaip pirmas pasiūlymas Luko Savicko, tai aš manau, kad čia ta problema. Nėra tinkamesnio, o kada atmeti tinkamiausia, po to ir sunku kitą patvirtinti. Bet juk yra politikų, juk yra ekonomistų. Mes siūlėm patį tinkamiausią. Ar čia yra principai tuomet? Ne mūsų principas, juk ne mes renkamės, čia prezidentas. Bet kad kito normalaus, gero, pakankamai nepasiūlyta. Tai man atrodo, kad buvo pasiūlyta, bet tiesiog netinka. Parlamentarai taip pat prašo svarstyti Lukiškių aikštės įstatymo projektą Seime. Ar tai įmanoma dar kadencijos pabaigos? Čia turite omeny projektą, kuris anksčiau buvo registruotas? Taip, pateikta. Buvo pritarta po pateikimo, bet svarstymo dabar reikalauja Kasčiūnas ir Ažubalis. Bet šitas senasis projektas, taip? Tai aš manau, kad problema yra tai, kad tie sprendimai, kurie buvo priimti, jie yra teismuose ir kol nesibaigs teisminiai procesai, kol negali būti sprendimai. Kažkokiu Seime priminėjo. Kaip vertinat komercinės žiniasklaidos kreipimas į Europos komisiją dėl neva neteisėtos valstybės pagalbos LRT, kad LRT išeina iš už misijos ribų? Matot tokių dalykų, kad išeina už ribų? Ir kiek gal... domėjausi tuo, ar yra analogijų, taip jau yra ir kai kuriuose šalyse tokie
teisminiai procesai baigėsi tuo, kad vis dėlto buvo neleista turėti portalų, kurie konkuruoja. Bet aš daugiau pažymėčiau kitą projektą, tai yra ne projekto kreipimasi, kuris šiandien buvo pasirašytas mano kaip partijos pirmininko, kada faktas buvo, jog LRT atsisakė transliuoti mūsų ministro pirmininko kreipimasi į visuomenę, kuris pagal įstatymą privalomas transliuoti, o kartu, reiškia, paskelbė, pavyzdžiui, konservatorių rinkimų programą, net nepažymėjo, kad tai rinkiminė reklama. Tai klausimas dvigubi standartai akivaizdus ir aš kreipiausi į LRT tarybą ir atitinkamai, kai gausime LRT tarybos atsakymą, kreipsimės toliau kitas institucijas, nes šita, kad įstatymas pažeistas dėl netransliavimo ministro pirmininko kreipimosi, tai yra akivaizdu. Dėl išmokų ūkininkams, kokia turėtų būti vienkartinė ir realiai ar reikia suvarijoti, ar jau atsisako? Aš kiek girdėjau, kas yra siūloma, tai yra siūloma vienkartinė ir atitinkamai, jeigu tokias Seimas sprendimas priims, aiškiai su to sugyveninti. Bet įstatymo projekte yra ir tos numatytos periodinės. Nežinau, aš nesidomiu tais įstatymais, kurie liečia žemės ūkį.